Sveiki visi ir ačiū visiems šį šeštadienio vakarą įsijungusiems tiesioginę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos. Kauno Žalgiriu. Puikias rungtynės sužaidė ten Paulius Danisevičius, čia Žemaitis su atak. Nu, sezoną tikrai neblogai pradėjo šis Olandas, čia Jahans Amerika, to du taškai. Dabar gauna stogą nuo varžovo, Poli Marinelė, taip pasveikino Namarijaniką Frankę sugrįžus į bet. Jūcikas iki galo galingas, čia jo dėjimas apėjo varžovą ir pataikė Lietiškiai. Pirmuoju bandymu pataikė tolimą metimą, ten Kristupas Žemaitis vėliau. Kristupas Žemaitis. Mirkovičius, štai toks jo atsakas. Tu antrų progų susikūrė šį vakarą tikrai nemažai Alytaus Dzūkija, tačiau jomis pasinaudoti nepavyksta. Branko Mirkovičius yra prametęs. Paulius Danisevičius neblogai metė tuos tritaškius praėjusiuose rungtynėse čia mėginimu. Jasaitis, galbūt jam pavyks pramušti, pavyksta, jas laimi pastarasis. Tai toks Žemaičių reidas, nuo kranto iki kranto per visą aikštelę įsibėgėjo. Klausimas, ar užteks, jeigu septyniese atstovėti pasvaliečiams Kristų, kai buvo uždarytas? Jis, o čia geras Tomo Lekūno perdavimas. Marinelį metą per Frankį ir metą taikliai palo Marinelį. Turbūt žais pats iki galo. Žemaitis tą ir daro, ir tą daro sėkmingai Kristupas Žemaitis. Optimistiškai tiek Gedimino Petrauską, tiek visą Pasvalio pieno žvaigždžių. Tačiau pradėjo biurėti ketvirtajame kilinyje. Lekūnas iki galo 2+1. Lekūno geras perdavimas Petrilevičius. Šis kabinas ant lanko dėjimas iš viršaus. Ir jau serbas. Ilgokai nėra pelnės taškų, dabar surado Steveno Heinio, šis pataiko tolio momentimą. Pusės. Danisevičius iš toliai pataiko tolio momentimą ir turbūt jau kamuolį turbūt bandys atlikti metimą ir pasvaliečiai tą daro. Stevenas Heinį pataikyti nepavyksta ir aidi, čia finalinė sirena pasvalyje skelbinti, jog Alytaus Dzūkija iškovoja pergalę, iškovoja ją.